Ir kokios tos emocijos po tokios pergalės? Turbūt tikrai neįlinė. Tikrai neįlinė pergalė. Nežinau, vėlgi po pirmos pusės atrodė, kad netikim, kad galbūt galim laimėti, nes varžovas, aš manau, šiandien tikrai neblizgėjo, jeigu taip netgi lengvai tariant. Manau, jeigu žaisime geriau kažkiek, tai net ir ta pergalė galbūt būtų labiau apčiopama ir lengviau pasiekta iš tikrųjų. Bet vis tiek patyręs varžovas, už kiekvieną klaidą baudė maksimaliai. Dėkolo įmėtė kokius kelis tritaškius grinai iš mūsų klaidų, kur mes žinojom, kad negalim nuo jo padėti tose vietose, o jisai paėmė ir nubaudė. Tuo pačiu 19 klaidų ir ant galo taip gavosi, išlikom arti rungtynių. Jie irgi nervingi yra, jiems sezonas nesiklosto gerai ir turėjom tą šansą ir pasinaudojom ir laimėjom. Kodėl sako, nepanikokit, kiek didesniai problemai negu mes. Iš kur tas jūsų, ta prasme, jį veiksmuose kažkas buvo? Aš galbūt nežinau, ten apie tas problemas buvo iš tikrųjų sakyta, kad tie gynybai turi problemų ir mes per daug forsuojam kartais, kad galbūt kartais, kai jie išsikeičia mažas, žmogus stovi prieš mūsų didelį ir mums reikėtų paprasčiausiai ramiai priimti kažkokį sprendimą, o neskubėti, lipti prieš du mest ir panašiai, tai tas buvo pasakyta, kad jie turi tenais problemą. O šiaip tas rungtynių bendras tikslas, eigoje toks ir buvo, kad stengtis išlaikyti rezultatą apylygų ir turėsim šansą, tai taip ir įvyko. Kaip tas Marius metimas iš šono pačiame? Sunkus labai metimas, labai sudėtingas tikrai prieš kelis žmonės, bet vėlgi sakau, galas yra rungtynių kokias 2-3 minutės, jeigu pylygus rezultatas pem-am-pem, vienai gali paeiti ir į vieną pusę, ir į kitą. Ir šiandieną mes laimėjom apmaudus pralaimėjimas prieš 2 dienas namuose. Labai buvo skaudus ir psichologiškai nelengvas tikrai buvo tas pralaimėjimas, bet smagu, kad ypač ir prieš tokią komandą mes grįžom su pergale. Tuk, tuk! Kas čia? Ir taip aišku.